Girtas avariją sukėlęs ir jauną vyrą pražudęs aktorius Petras Dimša netrukus turėtų išeiti į laisvę. Teismas patenkino Dimšos prašymą paleisti anksčiau. Dimša Pravieniškių kolonijoje atsidūrė po to, kai prieš 5 metus Vilniuje girtas partrenkė 24 metų dviratininką. Jaunas vyras žuvo, Dimšai buvo skirta 6 metai kalėjimo, aktorius savo kaltę visą laiką neigė. Atlikęs pusę bausmės, Dimša kreipėsi į teismą, kad būtų paleistas anksčiau laiko. Prašymas buvo atmestas, tačiau Dimša sprendimą apskundė ir aukštesnės instancijos teismas galutinai nusprendė paleisti Dimšą artimiausiu metu. Anot teismo, 80 metų Dimša paleidžiamas dėl amžiaus, sunkios ligos, taip pat gero elgesio Pravieniškėse.